Ketverių metų Saudo Arabijoje gyvenantis vaikas šypsojosi ir juokėsi po to, kai pirmą kartą išgirdo jį supančius garsus po atliktos operacijos. Po dviejus metus trukusių susitikimų ligoninės otolaringologijos skyriuje, siekiant užtikrinti klausos nervo atstatymą, buvo atlikta 4 valandų trukmės implantavimo operacija, kuri vaikui padovanojo galimybę girdėti ir džiaugtis pilnaverčiu gyvenimu. Likusią metų dalį vaikas dalyvaus reabilitacijos programoje, kad išsiugdytų naujus įgūdžius ir baigtų būtiną gydymą.